Que nos fornece aqui um dado, Mera, do trolibusu, žadėjot, kad jums jos pradžioj, kad tai jau viskas, trolibusų nebeliks, tai šitas planas lieka? Mes nesakėm, kad per šią kadenciją viskas nebeliks, bet laipsniškai bus atsakyta. Laipsniškai bus atsakyta ir šiandien trolibusų yra linijų, arba sakykime, transporto priemonė apie 10% mažiau negu buvo. Ir tai aiškios priežastys. Tiesiog technologija šiandien yra jau pasenusi. Ir greitai visas viešasis transportas bus elektrinis. Kitaip tariant, tas pats troleibusas tik tai be ūsų. Ir kaip tik per laiką, natūralu, kad nėra tikslo atnaujinti kontaktinio tinklo, kurio atnaujinimo reikėtų apie 30-40 milijonų litų. Atitinkamai taip pat be abejonės pirkti transporto priemonės tam. Tai einame į priekį ir šiuo atveju tokiu būdu mes turėsime elektrinį transportą. Šiuo metu dalyvaujame konkurse kartu su 4 Europos miestais. Gauti specialų tiesioginį finansavimą iš Europos komisijos dėl pilotinio projekto. Kada 4 Europos miestai, tame tarpe tikiuosi Vilnius laimės, mes pirmieji pradėtume bandyti ilguosius BRT autobusus, varomus elektra. Ir tai būtų pradžia, parodant, kad Vilnius su savo viešuoju transportu keliauja į ateitį. Yra visiškai akivaizdu, kad miesto transportas turi pakilti gerokai aukštesnį lygmenį, kad žmonės, kuriems reikia į darbą atkakti ir kurie gali važiuoti mašina, galėtų ir važiuoti viešuoju transportu. Troleibusai tai yra viena iš transporto priemonių, jas reikia vertinti elementariai pagal ekonomiškumo ir, na, sakykime, kokybės principą. Tai šiandien aš matau akivaizdžiai situaciją, kad kontaktinis tinklas, kol jis egzistuoja, jį palaikyti reikia, nes troleibusai yra ekonomiška ir tinkama transporto priemonė. Be abejo, kalbant apie plėtrą, nereikėtų jo plėsti, nes ateitis yra kitur. Gal tik taip paminėsiu, šiaip jau galbūt yra klaidingas įvaizdis, kad troleibusas yra pigiau negu autobusas. Šiaip vieno kilometro ridos kaina troleibuso yra 15-20% didesnė negu, pavyzdžiui, tokio pačio dydžio 12 metrų autobuso. Tai todėl čia nėra tos ekonomijos, apie kurią kažkas kalba. O kalbant apie viešąjį transportą, apie abejonės, kad prisiminkime, kad viešąjį transportą mes išgelbėjom iš bankroto tik pradėjęs šią savo kadenciją, kada Vilniaus miesto viešojo transporto skolos pasiekė 170 milijonų litų. Tai yra buvo 11 metų vasarą. Mes tada apjungėm viešąjį transportą, atlikome daug pertvarkų. Ir kitais metais planuojame turėti apie 100 naujų šiuolaikiškų transporto priemonių. Tobulinti yra labai dar daug ką, tai turint omeny, kas buvo ir ką padarėm, ir ką planuojam padaryti, tai va, tai yra tikslas. Aš tik patikslinsiu vieną dalyką. Iš tikrųjų, susisiekimo ministerijos programa 4, jeigu neklystu, didžiausiams miestams dėl naujų autotransporto priemonių yra patvirtinta, yra vykdoma ir būkime atviri. Šiuo atveju, kad ir kas dar būtų meras, Vilniui dalis tų transporto priemonių atiteks ir be abejo ir per tą liniją autoparkas turi būti atnaujimas. Be abejo, reikia daryti, kad ir daugiau jisai būtų atnaujimas ir kad visas jisai būtų toksai, kad nebūtų gėda į įlipti. Kalbėkime faktais. Per praeitą kadenciją nei vieno naujo autobuso, troleibuso Vilniaus mieste nebuvo įsigyta. Per mūsų kadenciją, be abejo, su tom europinėm programom, būtent, be abejo. Bet čia atveju nėra kažkino dilopamas. Tai yra tokios programos. Tai Vilniaus miestas, o norint gauti autobusus, reikia paruošti dokumentus ir visą kitą. Vilniaus miestas prieš šią kadenciją įsigijo 60 naujų autobusų ir 2 troleibusus. Taigi, lyginant su praeitų laikotarpiu, kada buvo nulis, tai yra pažanga. O apie 100 autobusų mes planuojame, kad šiuo atveju tai būtų privati investicija.
nes esame, kas labai svarbu pabrėžti, sutarę netgi su profsąjungomis, kurios dėl to neprieštarauja ir tai parodo tik tai dialogą ir pasitikėjimą tarp mūsų ir viešojo transporto profsąjungų. Skelbėme tarptautinį konkursą, apie 25% rinkos būtų skirta privačiam vežėjui, kuris veiktų bendroje bileto sistemoje. Ir tam 25% rinkos aptarnavimų reikėtų apie 100 taškų. Tai privežimo maršrutai, bet jau... Ne, tai būtų pagrindiniai maršrutai, kurie, sakykime, mes perkam kilometrą vidos šiek tiek pagal konkurso sąlygas. Ir tokiu būdu turėtume konkurenciją sistemos viduje, kas būtų be abejo sveika ir mūsų organizacija, mes galime tada palyginti kaštus ir atitinkamai taip pat atnaujiname ne su miesto investicijomis, ne su kažkokiam kitom viešom autobusų parką, nes 100 ilgų autobusų mums yra didelis poreikis. Man vėlgi belieka tik pasakyti, kad labai džiugu, kad tą, ką prieš 2 metus sakiau, kad reikia daryti, meras Zuokas susiprato ir dabar siūlo tą, ko nepadarė anksčiau. Tai labai džiaugiuosi, kad jūs išgirdote racionalius pasiūlymus.